Keletas klausimų apšilimui. Gal pamenate, kas laimėjo pirmą dvikovą? Nenoriu girtis, bet aš. Ar kolega laiko nuoskaudą? Tai aišku, nelabai. Šiam pasiduosiu. Kuria disko, kuria? Krepšinio aikštelė ar čia? Ne, čia. Krepšinė tai pastovai būdavo. Kokių klausimų nemėgstate labiausiai? Apie politiką. Ne, ta prasme, nu, reikia domėtis kažkiek tai gyvenant Lietuvoje, tai aš kažkiek tai domiuosi, nes nesu politikas, bet manau, kad kažką tai žinau. Buvęs politikas kažkiek tai taip. Ankstyvojų krepšinio egzistavimo etapu abi komandos aikštelėje vienu metu galėjo laikyti po 9 žaidėjus, nes tai buvo įprasta kitoje sporto šakoje. Kokioje? Rankinį. Regbis. Futbolė. Beisbolas. Jis negali sakyti, aš kartą kad tu jau 20 sekundžių lauki, baigsi žmonėm eterį. Vienas, nulis, aš pirmauju. Ačiū. Uno, zero. Ne, taisyklės, teisingai. Po pirmųjų šio žaidėjo metų Žalgiryje ekipą paliko su juo gyvenęs Vaidas Kariniauskas, po antrųjų Kasparas Svecvagaras, po trečiųjų Renaldas Seibutis, Lukas Lekavičius, po ketvirtųjų Gytis Masiulis. Kas šis krepšininkas? Dar klausimą iki galo išklausyk. O, dabar aš turiu laiko pagalvoti, jo, apie kas čia paliko komandą su jo gyvenę kambarį. Kas čia toks galėjo būti? Koks klausimas, dabar jau galvoju. Paliko komanda, kas su juo gyvendavo, ta prasme, kambarį kartu būdavo. Tai Lukas tiek užnekėdavo žmogų, kad... Tai kas čia toks galėjo būdavo, aš galvoju, gal Ulanovas? 2-0, ajajaj. Tai vienas. 1999 Eurolygos finale Žalgiris įveikė Bolonijos ekipą, o 1998 Europos taurės finale nugalėjo... Milaną. Nu, leidžiu tau pasisakyti. Man nepatogu į tokį klausimą atsakinėti, nes kaip 2-1. Man ten teko būti. Tai aš žiūrėjau irgi, sirgau. Sirgo, jis tau metu gripo. Taip. Madrido Realo prezidentas prieš sezoną atskleidė, kad susisiekė su NBA ir teiravosi dėl galimybės rungtyniauti vienoje konferencijų. Kurioje? Rytų. Klausimą dar nepasakė, šitą tai aišku ir taip negali būti vakarų, jiems skristi reikėtų po 15 valandų. Reikia judėti iš karto, bumpa. 2004 metais lapkričio mėnesį įvyko bene garsiausios muštynės lygos istorijoje, kuriuose dalyvavo tokie žaidėjai kaip Džermeinas Onylas, Ronas Artestas, Stevenas Jacksonas. Visi mano draugeliai. Kokios komandos rungtyniavo? Detroitas, Indiana. Šito nebūtum atsakęs, ar būtų? Indiana, žinau, 100%, dėl Detroito būčiau... Čia Indiana ir buvo, ar ne? Detroit. Bet Indiana, žinau, nes ta žaidė tas mušeika pagrindinis. Ne, visi geri tėdai. Nuostabus vyrai, nu pasikaršiavo vienas iki. Gerokai. Dabartinis Žalgirio žaidėjas, kuris 9 klasėje atsiskyrė nuo visuomenės ir dalyvavo prestižinėje gramatikos stovykloje, kurioje paaugliai pėsčiomis įveikė didžiulius atstumus, slidinėje plaukėjo kanojomis, o mokslo metų pabaigoje turi veikti 33 km ruožą bėgdami per kalnus. Kas tas žaidėjas? Grigonis. Lekavičius. Jakubaitis. Gebenas. Heisas. Tom Walkup. Panašiausias būtų jis į tokį... Ką jau sakėjai, kuriuos? Aš sakiau Walkup, Lekavičių. Nu, tai ką... Sakai ką nors, ar ne? Ar ne, tai sakau kažką, nu, sakai. Ką sakau, tai, nu, ką sakau, nu, tai Jankūnas sakau, bet nebus Jankūnas. Landeilas, nes Australas. Ten jiegi ten varo vaikšto. Leo Westermanas šiemet tapo Fenerbahčio žaidėjų, praėjusiais metais rungtyniavo Kaune, dar prieš sezoną žaidė Maskvoje. Kokiame klube Leo rungtyniavo prieš pirmą kartą atvykdamas į Žalgirį? Limož. Žinoji šitą? Ne, tai rungtyniavo ir Partizane prieš tai. Nu, bet arčiausiai buvo Limož. Čia jau nėra ką ginčytis. Ne, tai taip. Taip, aš nežinau, kad žinau net, kas treneris buvo. Šiemet Žalgiris pasipildė meksikiečių gynėjų ir australų aukštaūgių. Kokia komanda tarp sezonių pasistiprino lygiai taip pat? Rytas. Okay. Nu, kaip sakant, eisim į overtime'ą, bet... Tik 11 klausimų te turi. Money question. No. Šiemet Žalgiris švenčia jubiliejų. Kelerių metų. 50.
74-75 buvo įkurtas. Tai yra, tai, mačiau, 75. Nereikia atsakinėti už mane, aš pats galiu tos skaičius pasakyti, 75. Bet tai kad va, tik dėl to ir laimi, kad va, aš atsakau, bet tavo eilė būna. Ne, čia taisyklės blogas, mes keisim taisyklę. 44 metų, 2019 atimk ir gausi, čia matematikos pragalų. Aš šiaip LKL daug, ta prasme. Nu, žodžiu, 5-4, dabar aš galiu užbaigti šitą žaidimą, suprantu. Išvardinkite 4 dabartinius pagrindinės sudėties lietuvius, kurie Lietuvoje yra rungtyniavę tik Kauno Žalgiryje. Ok. Vlanovas, Grigonis, Lekavičius. Tik Žalgirį, ta prasme, kur Lietuvos krepšinio lygoj? Vlanovas rinktinėjo Neptūnę. Taip, taip, taip. Grigonis. Tai jau pramazinai, tai stop, dabar jau gal aš galiu pasakyti, ar ne? Tai tu pastovi. Tai yra Lekavičius, Grigonis, Jankūnas ir... Ir... Nu, aišku, ir taip jau. Mie Laknis. Ne, Jokubaitis. Lekanam. Sakiau, overtime'as bus. Laknis žaidė Prienus. Vat neatsimau šitą. Nu, tai Prienus jis tenai patobulėjo ir išėjo į tą jau labai aukštą lygį. Praėjusiais metais įvyko ketvirtasis Karaliaus Mindaugo taurės turnyras, kuris žaidėjas yra laimėjęs pirmuosius 3 titulus. Lukauskas. Ta MVP ar ko? Stop! Trofėjus. Stop! Ne, Mindė tik tai vieną laimėjo ten, ar du. Tai, nu, ant Jankūno. Tai Lanovas. Kavaliauskas. Teisingai, ryte jinai. Aš putę neskaitau. Sveikinu, Dariu. Jau galima eiti.